Hello, my name is Sharunas and I work at Intellectus. Today we are going to talk about how watching movies in English can help you improve your language skills. Of course, we want all our viewers to understand us, therefore, let's switch to Lithuanian for a while, okay? Neretai sakoma, kad filmų užsienio kalba žiūrėjimas yra puikus būdas tos kalbos mokytis. Tačiau ar tai tiesa? Kodėl šis metodas efektyvus ir galų gale ką ir kaip turėtume žiūrėti, kad pasiektume maksimalių rezultatų? Šiandien pamėginsime į tuos klausimus atsakyti trumpai. Ko gero, kiekvienas mokytis sutiks, kad kalbiniai gebėjimai geriausiai lavinami susidurint su autentiškos kalbos pavyzdžiais. Tai yra ne sausa vadovėlinė kalba, bet plačiai vartojamas frazėmis, populiariais posakiais ir panašiai. Negana to, mokymosi procesas privalo būti įdomus, antraip motivuotam išlikti ilgesnį laiką bus labai sunku. Šiaip pagalba tai angliškai filmai. Tai ne tik efektyvus, bet ir įdomus būdas mokytis. Visų pirma, žiūrint filmus su anglų kalba, girdime natūralią, gyvą, tikrą autentišką kalbą. Tai yra tokią, kokią vartoja gimtakalbiai. Vadinasi, gerėja ne tik jūsų šnekamieji, bet ir suvokimo įgūdžiai. Taip pat žodžiai čia girdimi kontekste, taigi mokytis ne tik jų reikšmių, tačiau kaip bei kada tuos žodžius vartoti. Žinoma, gali kilti klausimas. Kaip iki galo suprasti tai, kas vyksta ekrane, juk filmų personažai kartais kalba labai greitai. Svarbu nepamiršti, kad bet koks mokymasis, taip pat ir filmų žiūrėjimas privalo būti metodiškas. Savo mokiniams visat patariu rinktis tik tuos kino kūrinius, kuriuose girdima anglų kalba yra aiški, juose nekalbama neįprastais, keistais akcentais, žargonu nevartojamas lengvas. Tiems, kurių kalbos mokėjimo lygis dar nėra itin aukštas, patartina žiūrėti filmus su subtitrais. Subtitrai tiesa turėtų būti ne gimtaja, o originalų kalba. Klausydamis ir skaitydami tekstą išmoksite sieti žodžio skambesį su grafinėje išraiška, tai yra užrašytų žodžių. Taigi, kur patobulinsite savo suvokimo, taip pat arties gebėjimus. Pažengę studentai turėtų išmėginti nesubtitruotų filmų žiūrėjimo iššūkį. Žinoma, lengva nebus. Tačiau nepanikuokite, jeigu nesuprantate visko. Tokiais atvejais patariu rasti laiko pažiūrėti tą patį filmą antrąsyki. Tiesa, šį kartą įsijungus subtitrus originalo kalba. Patikrinkite, kiek suvokimo atžvilgiu efektyvi buvo pirmoji peržiūra. Žinoma, galite pasinaudoti ir žodynu, tai yra išsiversti vieną kitą žodį, kuris būtinas filmo suvokimui, tačiau jums nėra žinomas. Ilgainiui pastebėsite, kad suvokti tai, kas dedasi ekrane, darosi vis lengviau, o raštinio teksto ar žodyno pagalba darosi nebereikalinga. And don't forget, if you have any questions, it will be our pleasure to help you. Now here is a list of movies for you to watch. Note them down, find the movies, watch them, improve your English, and have fun. I have to go, my students are waiting. Bye.